Fala, Arte Armando e Chatu. Jo. A čia tas ten, kur statėt bazę su Fluffiku? Ne. Yeah. Tai jūs statysit... Ne. Ne. Gerai, Armandai, žiūrėk. Reikės dabar dovaną pasirinkti. Mes paaiškinsim. Leisk aiškinti, man reikia, kad būtų 10 minučių video. Yra dvi dėžės, ane? Ir tu turėsi ją vieną pasirinkti. Kažkurio yra gera dovana, o kitoj bus... Fervi. Jo, kitoj bus anglių. Tai pažiūrėsim, fervi, ar tu geras vaikas buvai. Fervi nebuksas. Ne, Fervi nebuksas, tau sakė. Tau sakė nebuksas. Gerai, renkuosi mėlyną. Ar tikrai nori? Jo. Ar tik... Nubaink! Oi. Gerai, tai va, tavo prizas. Tavo... Ai. Tai aš tada pasiemu raudonu. Ten irgi anglis, tik niekam nesakyk. Stabdyk filmavimą. Gerai, Fervi, užteks gal dalintas dovanas, ta prasme, geriau paaiškink, kas čia vyksta. Biški prisnigo, ne? Čia pūga kažkokia nutiko. Man įdomu sniegas, kas čia parašyta? Kur gėjus dingo? Fervi su kuk? Anyway, žmonės, atvykę į bap išlikimo... Bene 9 epizodą, tai jo, jau keista. Va, keista, bet man atrodo... Papugina sako, subscribe de Pijus. Pijus! Pijus mus vėl voice crackino ką tik. Aš tai turiu įrankį šitam dalykui, va. Greitas. Žinius! Zulkis! Zulkiai! Tokia pūga, kad čia eiktų savo. Pūga, tipo kaip papūga. Čia jaučiu Pijus ir padarė, ne? Jeigu savo, kad subscribe de Pijus. Ai, rimtai gali būti, jo. Rimtai. What? Kiek čia ženklų? Ženklai. Sveikas, Domanautai ir Fervi. Pastebėjau, kad pas jūs nieks sniego nekasa. Patarčiau, kasti sniegą, nes toj susirksite. Pagarbiai rašote Pijus. Galvojau, kad kažkas paprenkino jūs, tai atėjau. Padėti. Ai, tai Pijus vis dėlto neprenkino mūsų. Čia šitas padarė šitai. Čia šitas viską padarė, atsakau. Dar grinai, vis moliūgai apsniego. Šia vykst. Ai, to šiek net visas tuo. Visas tuogas sniega privėlį. Kas čia daruos šito Lietuvo? Nebepagaunu, kad žemaitė pridirba mano Lietuvo. Duokit man tą koronavirusą, aš jį suvalgysiu. O mano laikas tai tik nebūdavo. Mano laikas tik iki kelių sneiks būdavo. Prie ruso buvo geriau. Ir ajų nebuvo, pas mus tik ais čia buvo, o čia kažkoks ais ateida. Nu pavartas ai čia ne Pijus viską darė. Jūt, bet Lietuvoj tai buvo minus kokį 10. Nutiko toks globalinis atšalimas, čia net ne Pijus niekada. Žinai ką, davai dar vienam žmogui einam dovanų padovanot. Žmogau. Kas yra? Tu nori laimėt prizą? Nu jo. Matai, yra dvi dovanas, ane? Yra dvi dovanas. Ir tu turėsi pasirinkti vieną, kažkurio yra... Nežinau, kas yra. Tiesiog pasirink vieną. Šta? Raudona? Tikrai? Uoooo. Man atrodo, tau lengviausias iššūkis gyvenime tapo. Tu turėsi pereiti šitą parkūrą. Gerai, vienas, du, trys, brodė, varai. Nu, davai. Ai. Turi 10 sekundžių. Davai. Nu, gerai, šiaip laiko neturi. Turi... Gerai, Aš jam palengins. Ai, čia paskutinis savo bandymus. Jūs pervi nehaking. Domantai. Nehaking. Ir. Oh my god. Perėjai. Wow. Gerai. Sakyk, ko tu nori. Pinigų. Taigi viskas paprasta. Kodėl aš anksčiau dar kažkaip galvojau. Eik tu savo. Pervi, duok jam pinigų. Ne, tai tu duok. Tu turi 300 štugų. Tavo idėja. Gerai, kiek aš turiu pinigų. Aš turiu 5 štugų. Pem štukų. Ir va, prašau, tu ką tik gavai 5 štukų iš manęs. Sėkmės, I guess, jo, ate. Ačiū. Paskraidom. Aš nežinau, kiekvieną kartą šitą vietą darosi vis labiau crazy ir tu pasižiūrėk. Čia labai blogai, čia jau stulpai dangoraižiai atsirado, nebepagalno. Ai, čia mano darbas, nemeluosiu mano darbas. Čia aš pastačiau, tiksliau ne... Palauk, kaip aš jau noriu geriau padaryti? Gerai, čia aš pastačiau. Donsup, Fervis buvo domanautas profas, tu smegenis. Fervis buvo tagas. Kodėl tu buvo tagas? Nes aš tave su rykšte daužau per... Wow, čia, žinai, kaip tas... tų prekių puslapis, žinai.
www.pinigai.lt. Mantai. Do, man tai niukis. Čia ne niukis, čia bambukų karalius. Kas bambukų? Aš nemažiau bambukų karalius. Čia bambukų karalius. O kodėl? Amogus. Ir galiu man paaiškinti, kas čia vyksta? Dabar... Va, domanotas dingo. Dar vieną kartą kalbu su savim. Kryperis! Ai, čia doman... Ai, jis mane girdi. Domantai atsitelink dabar. Ar čia automatinė bulvėfė? Čia Domantai, pažiūrėjau, kokia čia graži bazė. What? Domantai, jie bulvę saugino. Nu, pofik. Fervi, mums žinai, ko reikia? Spėk. Iš vieno karto. Fervi, dabar spėk, ko mum... Fervi, dabar spėk, ko mum reikia dabar, a? A? Eglutė skarota, eglutė žalia. Padėjai bombioškę ir jos nebėra. Penktokai. Gerai, ir pirma, mum reikia gauti eglės resursų. Tai kol mes gausim resursus, jūs pažiūrėkit, kaip mes dar vienam žmogui davėm dovaną. Bet domant, tai mum net nereikia, mes jau turim. Vakari, pala, tu nebuvėjau. Aš kažkada esu buvęs. Prie bowlingo gal buvai? Jo, aš prie bowlingo. Oh my god, gerai, jis turi nederaisę, tai čia labai blogai. Aš nebenoriu. Gerai. Čia yra dvi dovanas, vieną jau atidarė, ne? Jau vieną atidarė, o kitą yra... PvP prieš Fervį turėsi varyt PvP. Ne, tai prieš tave? Kodėl prieš... Nes tu turi daugiau pinigų. Ar tu sutinki? Palauk truputėlį, vieną dalyką noriu pasiūrėti. Jisai čitus pasijungia, Fervį, viskas gerai. Tu jį nugalėsi, ne? Viskas gerai, Fervį. Ai, jo, jūs turėsit varyt su rankom. Ai, tai tada laimės. Viskas gerai bus. Tiesiog nusiramink biškė, ne? Viskas, įkvėpk, iškvėpk, pasijunk į Laurą. Palauk, aš tuoj palauk, pasiruošiu, domantai, žiūrėk. Domantai. Kada tu turėsi normalų skiną? 1, 2, 3, bang! Ding, ding, ding. Ir jie kovoja vienas prieš vieną, taigi Fervi, davai neprasileisk, prašau. Ai, man neprasileisk. Jo. Kam čia neprasileis? Okay, nu žinai, aš tave pasiėmiau dėl to, kad žinau, kad tu geras sumo imtynininkas esi, o aš tai kažkas naugus. Bet gerai, kodėl jūs taip... Ar tu jį sukirsi toj, kad... Kas čia vi... Tu jį sukirtai? Einam dar. Duokia marmurų. Viens, du, trys. Pradedam. Ir Fervi, tu, kas tu negerai, kodėl tu taip gerai gerti? Fervi, kas čia kažkas negerai? Duokia majoraninis. Duokia majoraninis armoras. Ar tu juokauji? Gerai, palauk, aš... Žiūrėj, imk majoraninis. Oi. Ne, aš Fervi netikiu, Fervi gal nori armorus lederinius nežino. Ne. Gerai, kadangi aš turiu dar 1500 šiam, tai aš galiu duoti juos tau. Ne, jiem duok kažką vertingesnį nei pinigai, tai yra meilė. Kalėdinė meilė, Domantai. Kalėdinė šypsena, dovanos ryte. Ne, nafik, aš tau duosiu pinigų tiesiog. Jįšiu, banan. Ateik dabar, Fervi, statysim čia. Ne, mes čia nestatysim. Statysim čia. Aš noriu statyti čia. Aš nenoriu statyti. 12 seconds later. Nu gerai. Nu va, gerai. Taigi, statom. Taigi, visų pirma, reikia ilgą stulpą padaryti, kaip iš fanta. Duok, biškim, dar medžių. Nu tai paim. Šūdžius. Piparonas. Ok, turim kamieną. Dabar reikia lapų daug. Daug lapų. Labai daug. Ačiū, nu kuo tu čiautai? Teisybė, pasakiau. Aš tau visą savo papą. Medžiai be lapų. Kaip mergos be lapų. Bam, gerai, turim viršūnę. Čia bus eglės viršūnė. Jo, nes lyvai ir lievai. Lyva, aha, ta mašina. Ar tu Audi? Gal. Nes aš tai siūnu. Pagavai? Papai. Visi sakom jo, tapo Lietuvos karaliu.
Vai! Henliuką ir Marko, mums reikia sieną. Gerai, dabar dėliojam lapus, tada dedam lapus, pervi dedam lapus, kol daugiau lapų bus, tuo bus geriau Lietuvoje. Kuo daugiau mergų, tuo daugiau lapų. Daug dar lapų. Daug lapų. Džeimerį jungi, blamba. Alzheimer. Aš įsivaizduoju tokį pabiškį, kad jinai didėja, žinai. Ne, jo. Aš gyvenu laimingas. Ir aš gavau random deimantų, what the fuck. Na ir va, turim pervi eglę. Net gerai, pusiau degradavus eglę, bet gerai atrodo. Dude, man patinka vidui. Ha, širdis. Aš kai mane palieka pana. Nereikėtų papuošti eglutės, domantai. Dabar aš suplosiu ir visi žaisliukai. Gerai, dabar aš suplosiu ir visi žaisliukai atsiras tiesiog. OMG eglė, yeah, gerai, dabar tęskim, tada žaidžiam išlikimą toliau. O dovanų nereikia padėti po eglutę. O tai ne kalėdų senelis jas neša, hm? Kiunis. Ji net netelpa. Pervi, ar tu durnas, nafik, vider, skulai. Da, einam žudom viderį. Einam nužudyti viderį, aš noriu viderį nužudyti, vsio. Ne, domantai ne, neinam žudyti. O, žiūrėkit, va, sulcendas, viens, du. Domantai ne. Einam į požemį. Tu durnas. Va, draugas iškasa. O, čia tobulo vieta, žiūrėk. Domantai ne. Vienas, du, ir trys. Lyderis. Psichomatas esi. O, blin, man dvi širdutės. O, aš tikėjausi iš tavęs. Jis toj mirs jau. Jo, davai, sukerto. O, ro, vider. Vider, eik su. Aš mirštu. Ne, man grinai net pusę širdučių nenuėmė. O, videri, davai. O, man trys širdutės. Bėk, man pilnas gyvybės. Ai, ne, man viskas. Davai, ir kur jis yra? Neįsmeskime, o. Turim. Nu va, turim Nether Starą. Tai aš žmonės, ačiū, kad žiūrėjot. Paspauskit laiką, paprenumeruokit. Atinkti pamserverį. Jo, mc.babserveris.lt16.5.1.17.1. Bet būtin ir paspauskit laiką, ačiū. Noriu spavnerio rakto ir smaragdo. Turim, žiūrėk, va jim smaragdo rakrą. Rakrą. Ir tada... Gali dar prieš tai pasakyt kiunis. Kiunis. Tu kažkaip labai keistai sakai. A to, man... Aš nebegaliu, aš nemėgstu babžai. Laimingas? Ne. Ai, nu nesvarbu, mes tave apskeminam. Aš keiksiu, naf. Naf, aš keiksiu ir tave pasako, naf. Nu blin. Oi blin. O tai... Armandai, eik šiek. Ai jo, gerai. Tai dabar aš suplosiu ir visi žaisliukai. Aš kalbėjau dabar. Gerai, tai... Dink iš kadro, nes... Gerai, dabar aš suplosiu ir visi žaisliukai atsiras tiesiog. Okei, ir... Praskrido. Galėjau fotobombinti, bliam. Nu, galiu rimtai duot, nu. Ne, neimk. Imk. Na, man kiekvieną dieną žmonės reiks supervi būti.